Per pastarąjį laikotarpį nemažai teko dirbti su Rimu Kurtinaičiu, tai galvojau, va čia vasarą, kai jau žinojot, kad važiuosit į Pasvalį dirbti, daug konsultacijų su Rimu turėjot, skambinatės dažnai ar ne? Dar ir dabar bendraujam, ir šiandien kalbėjau, kaip reikia, kaip švarkavo užsidėti ir taip toliau. Ne, čia jokais, bet iš tikrųjų tai tikrai bendraujam ir konsultuojamės ir darom kažką tai. Šiaip pats vat, praleidot nemažai laiko būdamas asistentu, tai galvojau, kai jau tapot vyriausiųjų trenerių, kaip renkatės asistentus tada, į ką žiūrit? Pirmas dalykas yra žmogiškumo faktorius. Čia yra pagrindinis dalykas, o kompetencija, tai mes vis tiek Lietuvoje, tai visi krepšinio šalyje esam gimę ir užaugę ir tas nėra, bet svarbiausias yra žmogiškumo faktorius. Turit komandai Martyną Arlauską? Jisai pernai turėjo sunkius metus, bet jį treniravot vaikystį, jaunimą krepšinį. Taip. Kiek, nežinau, toks įdomus momentas galbūt, ar kažkaip kitaip darbas vyksta, kai taip gerai žino žaidėją? Aš manau, kad tas vaikas dar neparodė, ką jis gali. Ir tikrai man atrodo, kad šitie metai jo bus proveržio metai. Ir tikrai dedu didelės viltis į tą žmogaus ir į to žmogaus ateitį. Turit minčių, kaip išlaisvinti potencialą jo? Sunku pasakyti čia. Svarbiausia yra, aš tai mūsų visas štabas jam visas galimybės duoda. Svarbiausia yra pats žmogus, ar jisai nori ar ne. Bet per tą laiką, kai jo netreniravot, sekėt jo karjerą, bendravot su jo? Labai lengva buvo sekti, nes jisai sėdėjo ant suolo. Tai mes dabar stengsimės jam suteikti laiką aikštelėje. Tai aš manau, kad kai žmogus leidžia laiką aikštelėje, o nesėdė ant suolo, tai jisai turi galimybės parodyti. O kai treniravote, kai jis buvo jaunesnis? Jis buvo lyderis. Bet pasikeitė nuo to laiko kaip žmogus? Manau, kad ne. Viskas su juo taip pat yra gerai. Kiek aš jį pažįstu nuo vaikystės ir kiek dabar tenka bendrauti, tai nieko jis nepasikeitė. Jis toks pats yra normalus žmogus. Teko jums dirbti Azerbaidžano komandai. Kaip vyksta darbas tokioje šalyje, kur krepšinis tikrai nėra numeris vienas? Esmė tame, kad tu nesureikšmini, tu atvažiuoji ir dirbti savo darbą. Tavo yra darbas, yra krepšinis. Tai tu viską tempi link to ir statai tuos pačius lygį tą bandai pritemti iki aukščiausio ir viskas. Aš kaip ir sakau, statai savo tikslus aukščiausius, o ir bandai pritemti tuos žmonės prie to pačio aukščiausio tikslo. Nepagaudavot savęs kartais, kad elementarius dalykus galbūt reikia aiškinti jam? Tai natūralu, tai yra čia bet kokioje srityje, man atrodo, kad ir mūsų dabartiniai komandai lygiai taip pat mes susidurėm su tokiais pačiais. Tai čia mūsų yra darbas aiškint, trenero toks darbas yra aiškint ir dirbti su tai žmonėms.